Šiandien jūsų treniruojami moksleiviai kuo puikiausiai išlaikė krepšinio egzaminą ir tikriausiai galima parašyti dešimtuką. Pirmoji pusė vyko atkakli kova, bet aišku, pas mus gal žaidėjų solelės ilgesnės ir ABC paprasčiausiai neatlaikė tempo gal. Sezonu būsiu labai patenkintas, jeigu laimėsim savaitgalį vyksiantį moksleivių krepšinio lygos 94 metų čempionatą, nors mes jau šiai dienai esam laimėję metais vyresnių čempionatą, tai, bet aišku, jeigu praloštumėm savo čempionatą, tai kaip ir nebūtų visiško tokio sakysimo, o jeigu laimėsim, tai bus idealus sezonas. Jūs tai baigėsi didysis finalas, kuriame ne tik komanda laimėjo aukso medalis, bet ir pats puikiai sužaidė ir tapai didžiojo finalo MVP. Čia visos komandos nuopelnas, nežinau, komanda dalinasi kamuoliu, nežinau, čia mes rašinus šito titulo ir jūs čia mėgėjų lyga, visi galėjo šitą titulą laimėti ir viskas. Nežinau, nesireiškimus. Komandos yra sezonas geras, nusisekęs, dar laukia, aišku, svarbios varžybos šį savaitgalį finalo ketvirtą savo metų, bet iki tol, iki dabar tai yra tikrai gerai. Įvykdėm beveik visus savo planuotus tikslus. Einam tikslingų kelių, galvoju. Ką apie trenerį galima pasakyti? Nieko, džiugas. Geras treneris, džiugas, labai geras treneris. Visa komanda, džiaugiamės, gerbiam trenerį. Trenerį sezoną užbaigėt puikia pergalė mažajam finale ir iškovojot bronzos medalius. Kokios nuotaikos? Palyginti su tuo, kad iškovojom tą trečią vietą, turėtų būti geros nuotaikos, bet skaitau, kad nelabai pasisekė, kadangi dar prieš tai buvo pralaimėta Paguodos taurės finale. Dėl pirmos vietos nepasisekė Lietuvos moksleivių čempionate, kur atrinktamose varžybose pralaimėjome. Klaipėdos komandai iš trijų galimų pasiėmėme vieną pergalę. Aišku, būtų smagiau, jeigu jos visos būtų. Bet jeigu konkrečiau kalbant apie šitas varžybas, tai yra labai gera paspirtis jaunimui, kadangi atsiskleidžia kiti žmonės, kiti vaikinai, tie, kurie gal mažiau Lietuvos čempionate gauna žaisti. O čia jau jie žaidžia daugiau ir šiandien pamatėme, kad nors ir mūsų lyderis komandos gavęs gan tokią sudėtingą traumą, kiti žaidėjai žaidė. Taip kad skaitau, kad ta trečia vieta vainikuoja tą mūsų sezoną sunku, banguota tokia, bet vainikuoja tą pergalę tokia gan smaginai. Okay, pagal metus tai jie jau yra kaip ir suaugę. Tačiau dar mąstymas yra, žaidybinis mąstymas, atsinešimas į tą patį darbą dar kol kas yra vaikiškas ir norėtųsi, kad jie greičiau suauktų. Šiandien dieną jiems yra pagrindinis dalykas statistika, kad aš įmečiau tiek taškų, aš atkovojau tiek kamolių. O aš visuomet sakau, ir mano filosofija krepšinių yra, kad pirmiausia reikia gintis. Ir šito vat juodo darbo kol kas jie dar nenori ginti. Jau momentais mes ir tikrai visiškai neblogai ginamės, bet dar norėtųsi, kad jie daugiau turėtų atsakingumo, kad krepšinis yra komandinis žaidimas ir kad tai yra ne vien tik tai aš, bet dar yra, be manęs dar yra aikštelėje keturi žmonės, kur kartais reikia atidirbti ir už tos keturi žmonės.